gausite. Pusryčiau nenobodžiai. Labas mano Lietuva. Šalyje, kurios valdžia yra Bartuška, bet darbo netenka tik tai Bartuška. Apie visus Belaruskalį skandalų reikalus šiek tiek vėliau pagrindinėje laidos temoje, o pradėsime nuo šios savaitės dramų karalienės. Ir tai net ne Šimonytė, sukėlusi neprastą dramą, reikia pripažinti, dėl vyriausybės ateities. Ir neatsakomybės, kurią iš pradžių norėjo prisiimti, paskui atsijėmė, ne tą atsakomybės dramą išgyvenę ministrai ir net ne Lukašenka. Dramos rytyje gal labiau praktikuojantis tragedijos žanrą. Tai yra Žygimantas Pavilionis, kuris, kol ten prezidentai ir ministrai vis pasikapodavo dėl to, kas didesnis ar kieno didesnis, prisijėmė visą atsakomybę ir pats nusprendė, kad valstybės užsienio politikoje svarbiausias asmuo yra būtent Žygimantas Pavilionis. Dar praėjusią savaitę Žygis ėmėsi žygio prieš prezidento patarėją Skaisgirytę. Reikalaudamas jos pasiaiškinti dėl to, ką jį veikia, kaip jį veikia ir apskritai. Girdi, kas tu tokia? Nepaėjo. Ir pirmasis kryžiaus žygis virto vaikų kryžiaus žygiu. Ta prasme, kad Pavilionis kaip vaikas buvo pastatytas į kampą, apskųstas etikos ir procedūrų komisijai. Žygis baigėsi ant kelių. Patys partijos kolegos parūpino ir žirnių, ir kampą. Bet žygis kilo naujam žygiui. Skandalo dėl Belaruskalį, apie kurį pakalbėsime vėliau fone, Pavilionis ir vėl įsiveržė į priešakinės gretas ir sukonfliktavo su Šimonyte. Šio įteigė, esą Pavilionio žodžiai neva apkaltinantys ją darbų Lukašenkos režimui. Ir tie žodžiai neprideda tikėjimo, kad ji turi palaikymą iš žygio pusės. Po šio žingsnio žygiu teko žygiuoti į galiorką ir rašyti pasiaiškinimą. Tai yra Facebook'o postą apie tai, kad premjerė ir vyriausybė jis pasirodo pasitikė. Bet konservatoriams jau visko buvo per daug ir visus ant kilimėlio norėjęs iškviesti Pavilionis, ant kilimėlio atsidūrė pats. Ir šį kartą patarimais, pasiaiškinimais ir teiginiais neva čia žygis jis. Pažino toks, ypatingas, nebuvo apsiribota. Frakcija išreiškė nepasitikėjimą juo kaip užsienio reikalų komiteto pirmininku ir paragino trauktis iš pareigų. Taip sakant, ne tik ištraukė minėtą į kilimėlį iš po žygio kojų, bet ir patį žygį į tą kilimėlį susuko, apspardė, išmetė į griovį. Kai tai Pavilionis, ogi žygis nebūtų žygis, jeigu jo žygis būtų baigtas. Be to, kad pareiškė, jog nesitraukė, kol nepaaiškės Landsbergio likimas, žygis dar ir surengė antižygį Seimui svarstant kitų metų biudžetą. Tai yra tiesiog nepasirodė salėje, kai valdantiesiems reikėjo kiekvieno balso. Keturi darbiečiai registravosi balsuoti tam, kad užtikrintų kvorumą. Ne darbo partija pavyko įtikinti, net susilaikęs darbietis tapo vertybė, o žygio va nieks neįtikino. Žygis Pavilionis tapo stabdžių Pavilioniu. Va tokios vadramos pas mus brangiai. O jeigu jau susipainiojo, tai trumpai konservatorių ir žygio santykių šią savaitę būtų galima apibūdinti taip. You must chill! You must chill! Beje, balsuojant dėl biudžeto, salėje nepasirodė ne tik Pavilionis, bet ir dar trys konservatoriai. Du iš jų dalyvauti tikrai reikia pripažinti negalėjo. Anušauskas buvo komandiruotėje, o Juozapaitis dėl sveikatos problemų atsidūrė ligoninėje. Ir mes jam, aišku, linkim kuo daugiau sveikatos. Pavilioniui irgi gal palinkėsim sveikiau reaguoti įvykius kartais. Bet ketvirtasis konservatorius, Landsbergis, teigia negalėjęs dalyvauti dėl techninių nesklandumų. Nu, soriukas, šitas pasiteisinimas tikrai tinka Juozapaičiui, tikrai turėjo nemažą techninį nesklandumą, bet Landsbergis, suprasčiau, kad senelis dar tai būtų pasakęs, internetą gal ištrynė, bet jaunasis Landsbergis, kai jis įsižeidė, supyko, įsiskaudino, kas buvo? Are you trying to hurt my feelings? Because if so, you are succeeding. Fortunately, my feelings regenerate at twice the speed of a normal man's. Jėzus Marija, tas konservatorių jautrumas, dieve tu mano. Bet net ir balsavime nedalyvavusiai nesutrukdė valdantiesiems priimti biudžeto. O žinot kodėl? Elementaru Vatsonai. Į pagalbą atėjo parlamento Deus es machina. Vyriausias Seimo narys, valstietis, Tinkus Vinkus. Atsiprašau, Antanas Vinkus. Jis vienintelis iš opozicijos balsavo už biudžeto priėmimą. Not all heroes wear capes, eh? Klausiate, kodėl valstietis tai balsavo? Aš taip įsitikinęs, išanalizavęs biudžetą ir balsavau pagal savo sąžinę. Ačiū. Pagal savo sąžinę, pasakė Antanas Vinkus. Ir niekas, nei pozicija, nei opozicija, jo nesuprato. Seimo narys. Sąžinė. Iš kur jis, kaip jis rado? Džiugu, kad mūsų operatoriai
tapo šito netikėto ir neįtikėtino atradimo liudininkais. Ir tai ne vienintelis atvejis šią savaitę, kuomet valstietis kitam valstiečiui, kaip tikras valstietis, pakišo kiaulę. Kaip ir buvo šnabždėtasi, partiją paliko eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Bet čia viskas kaip ir aišku. Sinkevičius jisgi žmogus ne vertybių komisaras, jis eurokomisaras. Pasidavė kitaip sakant. Ir už šitą atmazą ramūnai galit nedėkot, nėra už ką. Akivaizdu, kad valstiečiai patarlė vienas laukia ne karys, keičia kita patarlė vienas laukia Karbauskis. Tuo tarpu valstiečių lyderis sakė, kad Sinkevičiaus steiginėjas apartija radikalėja, jam pačiam atrodo žiauriai juokingi. Ir juokiasi tas, reikia pripažinti, kas juokiasi paskutinis. O Karbauskis atrodo ir liks paskutinis. Čia toks liūdnesnis gal gavosi. O kol Karbauskis ir juokiasi ir liūdi, sveikatos apsaugos ministras Dulkys lengviau atsikvėpė. Opozicijai jo interpeliuoti nepavyko. Balsavo 114 už 71. Prieš 36 susilaikė 7, taigi nutarimas, kurio pritariama ministro atsakymams, priimtas. Tai baigiam šį klausimą. Va taip paprastai. Klaidų padariau, bet posto nesilaikau įsikabinės, kalbėjo Dulkys, kaip ir visi ministrai. Šią savaitę pasėdėjo ant karštosios kėdės, nes kaip žinia, niekas nei ministrais, nei Seimo nariais iš tikrųjų gybūti nenori. Bet į valdžią kažkodėl eina. Dėl savęs. Tikrai ne dėl savęs, dėl jūsų. Ypač, kai kalbame apie Lietuvos žmonių sveikatos ir gyvybių išsaugojimą. Sakydamas, sau turiu mintį Lietuvos gyventojus. Pirmas prioritetas – žmonių sveikatos ir gyvybės saugumas. Taip sakant, visi užsiima valstybės reikalais. Nu, beveik visi, nes gražulis užsiima gražulio reikalais. Seimo narys nusprendė Seimui siūlyti, kad be autoriaus leidimo ir be autorinio atlyginimo būtų galima atgaminti ir viešai skelbti kūrinį ne tik religinių, bet ir susirinkimų metu. Keista, kad nesusimastė, kad tie susirinkimai tokiu fanatizmu gal irgi religinių kvepia, bet žodžiu, kad tie susirinkimai vadinami šeimų maršais ir visi pinigai yra išleidžiami baudoms ar tapinui, savaime suprantama, nu iš kokių pinigų tu žmogus sumokės autoriams. Čia gal virsliuką reiktų kokį turėti šalia tiesiog buvimo Seimo narių. Tokia antiautoriška gražulio pozicija, nu, jinai nestebina. Nes kiek dramos, kiek bulvarinių laidų reikėjo, kad gražulis prisipažintų, kad yra savo dukters autorius. Nors pagal jo pasiūlymą, ta dukra galėtų atgaminti bet kas. O jeigu visgi Seimas pataisom nepritars, maršiečiam visuomet lieka autorių teisų neginama tautiška giesmė. Iš praeities tavo sūnus te stiprybę semę, tegul vaikai Lietuvos tams ein. Susijaudinau. Sa ir šviesa. Tamsumus mus pašalina. Svetlano Cichanouskijos vyrui, Baltarusijos opozicionieriui Serhijui Cichanouskijui Seimas skyrė 18 metų laisvės atėmimo bausmę, ją atliekant griežčiausio režimo kolonijoje. Šiaip tai griežčiausias režimas skamba kaip Baltarusijos apibūdinimas, dviem žodžiais. Bet 18 metų už riaušio organizavimą ir dėmesio manipuliavimą visuomenės sąmonė. Man tas Wizard Baltarusijoje jau sėdėtų iki gyvos galvos. Nors tiesa turbūt biškutį kitokia yra. Būtent Cichanouskis gi Lukašenkai įstatė pravardę Tarakonas, o jo kampanijos šūkis buvo Stabdyk Tarakoną. Dabar Sergejui belieka tikėtis, kad Tarakonas nebus ilgamžis ir padvės gal anksčiau negu po 18 metų. Aš šiaip ne ekspertas, bet man atrodo, kad vienas iš tų žmonių, kurie galėtų labiausiai suprasti ir užjausti Cichanouskį, yra Kolė. 17-metis Lukašenko sūnus. Jam irgi jau 18 metai griežto režimo nelaisvė eina. Bet už manipuliavimą visuomenės nuomonė reikėtų nuteisti ir šūdino rusiško popso grupį Ruki Vierch galvoju, kuri dar prieš 20 metų išpranašavo Cichanouskio likimą. Paklausykit patys, ką dainuoja. Grupės pavadinimas, tarp kitko, reiškia rankas aukštin. Čia taip greitai baigėsi dainyti. Viskas puikiausiai sutampa, tik neaišku, kodėl lyrinis subjektas prašo bučiuoti jį visur. Oi tu, Aleksandrai Grigorjevičiau, senas tarakonė rūpužė, tu parako dar turi.
Nu, o Rose Namajūnas, jau perinant prie kitos temos, mišrių kovos menų asociacijos apdovanojimuose Las Vegase, paskelbta geriausia metų kovotojo moterimi. Sėkmės į ateities kovose ir linkime, kad jos varžovėms ringas nebūtų rožėm Namajūnėm klotas. Ir kad jau prakalbam apie didžiasias mūsų sportininkės, negalime nepaminėti ir kalėdinio stebuklo. Rūta Meilutytė, prieš dviejus metus paskelbusi apie sportinės karjeros pabaigą, vėl šoko į baseiną ir sėkmingai startavo Lietuvos čempionate. Tiesa, dar anksti kalbėti apie Meilutytės grįžimą į didįjį sportą, nes jos trenerė teigia, kad tai yra tik pabandymas. Tai noras suprasti, ar verta į tą patį baseiną bristi dar sykį. Vėlgi, aš ne ekspertas, bet auksinės žuvelės šiaip jau pildo po tris norus. Rūta, visai Lietuvai jų pripildė jau dafiga, nu bet gal dar vieną. A? Sveikatos apsaugos ministerija ruošiasi leisti homoseksualiems asmenims aukoti kraujo. Taip jūs išgirdot teisingai. 21-ame amžiuje, vakarietišką save laikančioje Europos Sąjungos valstybėje, iki šiol vis dar galiojo tokios panetkės. Iš kur? Kodėl? Kas čia per baimės? Neramugi, kad gėjus kraujyje esantis raudonieji kūneliai pasirodys labai viliojantis. Neramu, ne? Sąžiningai manau, kad čia galėjo prezidentas pasidarbuoti. Ir taip vieną kartą ir visiems laikam atsakyti klausimą, ar galima užsikrėsti gėjumi. Valgo kartu picas, aš jo klausiau, ar neužsikrėtė dėl to homoseksualumu, sakė, nu ne. Šį kartą aš jau tikrai esu ekspertas, nes, kaip žinia, esam žydrosios propagandos ambasada šiokia tokia ir galiu užtikrinti, kad ir homoseksualių asmenų kraujyje yra tie patys eritrocitai ir net ne erotrocitai. Bet šiaip, jeigu mes jau homofobiška biški tauta, aš taip galvoju, gal kaip tik turėtume reikalauti gėjų kraujo? Čia pamąstymui. Į skandalą šią savaitę įsivėlė ir vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Kilo tokių įtarimų, kad jos sprendimas likviduoti Palangoje esantį pareigūnų reabilitacijos centrą Pušynas ir jo turtą atiduoti turto bankui gali būti palankus ministrės bendrapartietei, šventosios seniūniai Veronikai Skeberdytei, kuri pretenduoja, kurio šeima tiksliau pretenduoja, perimti iš valstybės prestižinį sklypą prie jūros. Teigiama, kad Skeberdytė ir Bilotaitė neblogos draugės šiaip jau. Kartu eina į partijos renginius, nutraukyti vieną kitą ten viską. Ir negana to, Skeberdytė prieš kelias savaitės yra parašiusi prašymą būti priimta dirbti Bilotaitės padėjėje Seime. Draugiams žiauriai patogu būtų, dirbtų kartu, atostogautų kartu. Va tokia realybė, kol vienų Seimo narių padėjėjai ant tuščių butelių netikrus lipdukus klijuoja, kiti užsiima rimtais reikalais. Bilotaitė aiškina, kad apie Skeberdytės ketinimus nieko neįtarė. Tikiuosi, kad neįtarė. Nes jeigu įtarė ir pamiršo, reikėtų išgerti atmintį stiprinančių vaistų ir tada Agnė taptų Bilotaitė. Dar šią savaitę ištirta viena didžiausių PVM grobstimo ir pinigų plovimo bylų Lietuvos istorijoje. Pagrindiniu nusikalstamos schemos organizatoriumi laikomas Mažeikių gyventojas tarptautinę milijonų grobimo schemą ėmėsi sreksti dar atlikdamas ankstesnę laisvės atėmimo bausmę. Skelbiama, kad valstybei padaryta žala siekia per 13 milijonų eurų. Ir tu žmogus po to netikėk, kad 13 nėra nelaimingas skaičius. Daugiau apie tai beje sekmadienio laidoje tiek pinigų. Car Vertical. Pirki arba parduodi naudotą automobilį. Visada tikrink jo istoriją carvertical.lt. O dabar apie tai, dėl ko šią savaitę vos nekrito Lietuvos Respublikos vyriausybė. Praeityje jį yra griuvusi dėl įvairių priežasčių – dėl naftos, dėl elektros tinklų, dėl rietenų, bet dėl trašų, nu čia būtų pirmas kartas. Kadangi paprastai dėl blogų trašų krenta ne vyriausybės, krenta žemės ūkio gerybės. Jevai ten visokia daržovės, kitokia kaimo romantika. You said no flowers. It's pretty cute. Yeah, pretty good at this. Skirtumas tarp žemės ūkio santykio su trašomis nuo vyriausybės santykio su jomis yra tas, kad javai ir bulvės krenta, kai trašų per mažai, vyriausybės, kai trašų per daug. Su sąlyga aišku, kad trašos baltarusiškos. Trumpas įvykių rekapas, žiūrėkit. 2018 metai Lietuvos geležinkeliai motivuojami susisiekimo ministerijos, o ta motivuojama vyriausybės apskritai, didvyriškai kovoja dėl kontrakto su Belaruskali gabenti jų trašas į Klaipėdos uostą. Kontraktą laimi. Ir trašos važiuoja. O dabar fast forward į 2020 metus. Baltarusijoje Lukašenkas sugvaltavoja prezidento rinkimus ir pradeda terorą prieš savo žmones. Mes pareiškėm, kad nepripažinsim to režimo. Kartu su Europos Sąjunga pradedam įvairiausių sankcijų paketus. Trašos beje
vis dar važiuoja. Birželis. Europos Sąjunga svarsto eilinį sankcijų paketą. Mes pasiūlome jį traukti kalio trašas. Nors prezidentūra iš pradžių ir abejojo, Europos Sąjunga trašas įtraukė, bet ne visas. O tik turinčias iki 20% kalio. Ir apskritai, jos galios tik sandoriams, sudarytiems po birželio 25 dienos. Mes nuliūstam, va, kokie tie mūsų partneriai šiaudadūšiai? Trašos vis dar važiuoja. Tų pačių metų rugpjūtis. Jungtinių valstijų iždo departamentas paskelbė sąrašą Baltarusijos įmonių už santykius su kuriomis Jungtinių valstijų subjektams bus taikomos pirminės sankcijos. Tarp jų Belaruskali ir jo dukterinė prekybinė kontora Belarus Potash Company. Landsbergis atstovė vyriausybės vertybinę poziciją, sako, kad Lietuva brangiai moka už vertybės, bet trašos vis dar važiuoja. Tų pačių metų gruodis ateina. Baigėsi 4 mėnesiai pasiruošti Jungtinių valstijų pirminėms sankcijoms. Kažkaip susizgrimbam, kad trašos vis dar važiuoja. Kaip ir anksčiau. Gal šventiškiauti. Ir apie tai plėšyti marškinius ant krūtinės pradeda Žygimantas Pavilionis. Visi žiūri susisiekimo ministeriją, ta žiūri Lietuvos geležinkelius. Tie žiūri avansą, kurį Belaruskali pervedė už gruodžio ir sausio krovimo paslaugas, žinodami, kad bankai netrukus jų neaptarnaus. Ir niekas nežiūri į plėštais marškiniais vos pridengtą Pavilionio krūtinę. Vėliau nuvažiuoja ir visos vertybės. Ir, na, ir trašos. Tada visi ima reikalauti galvų, kraujo ar bent jau atsistatydinimo. Du ministrai sako, aš tai galiu atsistatydinti, all good, senelį. Ir sprendimą palieka ministrai pirmininkį. Čia kai nori duoti snukį, bet ir nenori, tada susirandi kliūti prieš save ir reikia laikyk. Ir va, taip gaunas paskui, kad vienintelė nuliekus galva Lietuvos geležinkelių vadovo Manto Bartuškos, kuris anot geležinkelių valdybos pareigas paliks po neįvardyjamos trukmės perinamo laikotarpio, per kurį paruoš skaidrų ir efektyvų esamo situacijos suvaldymo planą, ir kurio vardas ir pavardė yra tai, kaip Mantą Bartuševičių vadina draugai. Klaipėdos uosto vadovas Algis Latakas atsistatydinti nežada. Ir lieka kol kas kėdėje žmogus. O trašos vis dar važiuoja. Jau ir per Lataką. Nu, patys suprantat. Labai gali būti. Šiaip jau, kad netrukus įsisteigs koks nors trašų sveikatos institutas ar trašų teisės institutas ir sužinosim visą tada tiesą. Tokį tiesų aiškintoje turim ir mes savo kanale, kalbančių picų instituto įkūrėją ir vienintelį jo narį Gustuką. Susipažinkit. Bet kol tai neįvyko, bandysim užkamšyti mūsų visų išsilavinimo spragas. Ir pradžiai įsiaiškinkim apie trašas. Ką apie jas žinote jūs? Mano mėly žiūrovai, kurie dabar drypso sėdmaišiuose, geriat latę su imbieriniu sausainiu sirupu ir galvojat, kad varškė gaminama gal iš varškėčių. Jums ko gero atrodo, kad metėjai žemę sėklą ir ana jau duoda vaisių. Nu, gal jums taip atrodo, nežinau. Bet čia nebent tuo atveju tai būna, kai taip pasidarbuoja koks Kęstutis Pūkas arba Petras Gražulis. Kitais atvejais, kurie ir vyrauja šiaip jau žemės ūkį, dirba reikia trešt. Trašom, natrio, fosforo ir kalio. Pastarųjų pakaitalų galėtų būti klasikinis mėšlas. Bet tas baisiai silpnas ir karvių tiek nesurinksim, kad jom pakeistumėm kalio sulfatus ir kalio chloridus. O jie pastaruoju metu didžiai išbrango. Anksčiau mažmeninė pasaulinė rinkos kaina buvo $280 už toną, dabar jau perlipo per 450. Ką tai reiškia? Reiškia, kad brangs tai, kam naudojamos trašos. Visa žemės ūkio produkcija, tai yra tai, ką žmonės valgo. Potato,
Dar blogiau, tai kad kalio trašas gamina ne tiek ir daug gamintojų. Pasaulyje pirmauja Kanada, virš trečdalio visos gamybos. Tiek pat, kiek kanadiečiai pagamina kartu Rusija ir Baltarusija, nu kaip ne kartu. O po to jau Kinija, Izraelis, Jordanija, Čilė ir kiti mažiukai. Baltarusiškų kalio trašų svoris didelis ne tik pasaulinėje rinkoje, bet ir Baltarusijos ekonomikoje. Šiuo metu pajamos iš trašų sudaro apie 60% visų Baltarusijos valiutinių įplaukų. Likusios iš Novopolocko rafinerijos naftos produktų ir spirito eksporto. Dar aišku, yra nemažai pinigų iš cigarečių kontrabandos, bet čia jau biški sunkiau apskaityti, nes kai tiek laukų reikia pratręšti, nu, noris ir parūkyti, žinot. O tokių cizų Europoje netaip lengvai rasi. Reikia savo atsivežti. Kas nutiktų, jeigu užsidarytų Belaruskalį trašų eksportas per Lietuvą? Klausėte jūs. Gal. Visi klykė, kad mes prarastume 40 milijonų eurų, o juos pasimtų Latvija. Ir tai yra įmanoma. Bet sunkiai įmanoma. Taip, iki Klaipėdos trašas gabendavo per Ventspilį, bet tada paskaičiavo, kad labiau apsimoka per mus. Nes trumpiau ir greičiau. O ir Latvija dabar nedega noru nudegti nuo galimų sankcijų. Kas tada lieka? Uslugo uostas Rusijos Leningrado srityje. Tačiau ir dabar jis sunkiai virškina pagrindinio Baltarusių konkurento Uralkali krovinius, o naujas terminalas bus baigtas tik 2023 metais. Bet netgi jeigu ir dabar kažkaip sugebėtų ten susitarti, tai baltarusiško kalio savikaina padidėtų nuo dabartinių 105 eurų už toną, gabenant per Klaipėdą iki 150. Ir dar 2 savaitėm ilgiau tektų gabent. O tai jau būtų pakankamai geras pirktas per Lukašenkos kišenę. Ir mes apie kišenę čia šnekam literaliai. Fun fact, tie 20 tūkstančių dolerių, kurios trakonas gyrėsi davęs Tichanauskai prieš išgrūzdamas ją į užsienį, buvo natūraliai paimti iš Belaruskali kasos. Taigi neverta manyti, kad nieko mes čia negalim ir net neapsimoka pradėti kažką daryti. Daugiausia, kuo nukentėtume, yra tai, kad keliom cento dalim išauktų žemės ūkio produkcijos kainos visam pasaulyje. Menkai nukentėta, žinoma, būtų tik su ta sąlyga, kad viskas būtų sutvarkyta teisiškai nepriekaištingai. Kontraktas tarp Lietuvos geležinkelių ir Belaruskali galioja iki 2023 metų ir šalis jį nutraukti gali tik jame aptartais pagrindais. Tokio punkto kaip 1, 2, 3 tarakonas gaidys, kad ir kokia tiesa tai bebūtų, jame nėra. Jie turėjo turėti politinius sprendimus priimtus. Bent jau vyriausybės lygmenį, ką rašiau, pavyzdžiui, yra galimybė paskelbti moratoriumą prievolių vykdymo. Tam civilinis kodeksas leidžia daryti. Yra turbūt va, galimybė įstatymą priimti, kokį ten dėl prisijungimo prie sankcijų ir taip toliau. Tai nieko to padaryta nebuvo. Nieko to padaryta nebuvo. Ir dabar staiga, kai jau viskas pradėjo veikti, žmonės nustebo, kad to reikia. Tai čia namų darbus daryti reikia, ponai. Taigi, vienas iš variantų suktis iš padėties. Vyriausybė skelbė civilinių prievolių pagal kontraktus moratoriumą. Tai yra, mes nevežam, mum nemoka. Kitas variantas. Prisijungiam prie Jungtinių Valstijų iždo departamento paskelbtų sankcijų. Nors kol kas formaliai neprivalom to daryti. Kol nepajo antrinės sankcijos, kurios gali imt skalbt šonus ne tik Belaruskaliai, bet ir visiems, kurie bent kartą turėjo su jais kokį nors kontaktą. Čia tokia amžina izoliacija. Nekoks nors nereikšmingas omnikronas. Trečias variantas. Toliau spaudžiam partnerius iš Europos Sąjungos, kad jie sinchronizuotų savo sankcijas su amerikietiškom. Tada apskritai, viskas automatiškai vyksta, nereikia nei jokių vyriausybės sprendimų, nei Seime priimtų įstatymų, nieko. Tai va tiek apie tos vyriausybės namų darbus, kurios, jeigu kažkas būtų bent pradėjęs daryti, būtų mažiau problemų. O dabar apie Lietuvos geležinkelius. Lietuvos geležinkeliai yra įmonė, kuri ne tik užsiima krovinių ir keleivių pervežimų geležinkeliais, bet ir nepaklūsta fizikos ir matematikos dėsniams. Pagrindinis geležinkelio akcininkas yra valstybė, o valstybė iš šiuo atveju atstovauja susisiekimo ministerija. Jo žodis yra paskutinis. Tačiau jie tiesiogiai neprižiūri veiklos, tą daro paskirta valdyba ir direktorius. Nauja valdyba buvo suformuota visai neseniai, Liepos pabaigoje. Ją sudaro 7 nariai, 5 nepriklausomi ir 2 susisiekimo ministerijos atstovai. O perinko tą valdybą dėl to, kad ministrui Skuodžiui kėlė bejonių paskutiniam kadencijos dienom Jareko Jarunda padaryti sprendimai. Dar pernai gruodį kilo bejonių dėl tuomet vykdomos atrankos ir valdybos narių skirimo proceso skaidrumo ir naujų narių kompetencijos. Nuo iš esmės, šiaip jau, tai nėra politinės valdžios, kuri nenorėtų dabar jau tikrai labai jau tikrai sutvarkyti tą geležinkelių valdybą.
Direktorius Mantas Bartuška Lietuvos geležinkeliams pradėjo vadovauti lygiai prieš 5 metus. Tada žiniasklaidai paviešinus informaciją apie galimai neskaidrius vidaus sandorius ir socialdemokratams palankios paramos dalybas pasitraukė 10 metį vadovavęs Stasys Dailydka. Kiek aš jau žinau geležinkelius, tai jie niekada neveikė savavališkai. Patikėkit. Tikrai tikim. Gintautai, tikim. Tikrai tikim, kaip jau socdemai sako, tai socdemai šituo klausimu aš tikiu 100%. Teisėsauga ir žiniasklaida kratė geležinkelius kaip elektros srovė nepatyrusi elektriką. Korupcijos apraiškų tiek, nors vagonais vežk. Neaišku sandoriai su Rusijos koncernu Transmash Holding. Machinacijos su vidaus sandoriais. FNTT turėjo rimtų įtarimų, kad privačiom bendrovėm šitas verslas buvo labai pelningas, kad pinigai buvo grininami per užsienio įmonių tinklą ir iš to gal savo gyvenimą gerino ir geležinkelių vadovai. Bet geležinkeliai yra nuostabi įmonė. Beveik kaip sovietinė kontora kokia. Iš jos viską neša, penkmečio planas vis tiek kaip vykdomas, taip vykdomas. Iš jos vogė ir vogė, vis tiek dirbo pelningai. Bartuška iš pradžių irgi kėlė tam tikrų įtarimų, nes buvo laikomas Roko Masiulio žmogumi. Masiulis tapo energetikos ministru, Bartuška vadovauja Klaipėdos naftai. Masiulis įsisukimo ministrus, Bartuška geležinkelius. Kiek gali būti sutapimų? Bet Mantas kumščių į krūtinę mušė. Sakė, jokių ryšių, tik darbai ir rezultatai. Ir kai atrodė, kad geležinkeliai jau visą purvą nuo savęs nusikratė, pist ir su tokia niurka į galvą, tiesiai batkos trašas. Manau, kad tikrai Bartuška pasigailėjo, kad neklaipėdui liko dirbti. Išsimaudyt naftoj skamba kažkaip taip gražiau, poš labiau, negu paskęs trašose. Siekiant minimizuoti dabar jau esančias viešoje erdvėje ir ne tik reputacinės rizikas susijusias su įmone, priėmėme bendrą sprendimą, kad geriausias sprendimas dabar būtų sutarti kartu su vadovu dėl pereinamo laikotarpio, kada vadovas galėtų pasitraukti iš užimamų pareigų. Pagal dar spalį atnaujintas Lietuvos geležinkelių ilgalaikės strategijas buvo numatyta, kad krovinių iš Belaruskalį nebus, o kitų metų biudžetas pristatytas be baltarusiškų įplaukų. Bet... Kaip paaiškėjo? Geležinkeliai ir toliau ieškojo alternatyvių atsiskaitimo galimybių. Įmonė greičiausiai nepriėmė sankcijų įgyvendinimo kaip savo tikslo. Ir na, iš to, ką žinom, greičiausiai, kad svarstė labai rimtai variantą tęsti veiklą, kuri komerciškai yra naudinga, taip kaip ir jinai vyko iki to laiko. Ir nors pats Bartuška aiškino, kad apie pokalbį su fintekais ir neobankais visiems pranešė, bet tiek Landsbergis, tiek Skuodis, paršiukų akytėm, klapsi lyg nieko nežinojo. Vėlgi, Landsbergis balsavime dėl biudžeto, kaip atsimenam, nedalyvavo dėl techninių kliūčių. Matyt, bandė spame meilo ieškot gal iš geležinkelių. Kasienų žurnalistai pareiškė, kad savo štai Tomakim matė susirašinėjimą su ministru ir jam išsiųsta detalų vienos fintech įmonės pasiūlymą, pastarasis kažkaip susimėtė ir pareiškė bejojantis, ar geležinkelių ir Klaipėdos uosto vadovai gali toliau į savo pareigas. Nu šiaip jau, tai kai tau įrodoma, kad įmonių vadovai tave informavo apie problemą, tai yra lengvinanti, o ne sunkinanti aplinkybė, jiem ir sunkinanti, o ne lengvinanti aplinkybė tau pačiam. Bet ministras užtruko, kol čia viskas surišo ir kol pats suabejojo savo galimybę toliau eit pareigas. Nu, Gabrieliui, pats laikas perkraut telefoną, mailą, kažką, nes pastaruoju metu nei žinutės, nei laiškai iki jo, nu, niekaip nenueina. Arba gal mes lauk Huawei'ų, gal Huawei'ų turi, nes tada gali būti Kinijos sabotažas koks nors. Ministrai nieko nežino. Valdyba tylėjo beveik savaitę. O traukinukai čiukų-čiukų toliau važiuoja. O kaip tu išgirsi vienas kitą, kai baladojasi tos trašos vagonuose? Grinai žmogiškai, Bartušką galima suprasti. Aš mokesčius irgi moku paskutinę termino dieną, nes nu sunku atsisveikinti su tais pinigais. Nu. Bet kaip jausis geležinkeliam, kai ne tik milijoninius avansus reikia gražinti, bet ir apie 7 milijonų eurų pajamų, kuriuose kasmet gauna iš šitų trašų pervežimų. Baltarusijos kroviniai sudaro apie 20% visų Lietuvos geležinkelių pervežimų. Penktadalį. Atimkite iš savo pajamų penktadalį. Kažkai purto net. Jau buvęs geležinkelių vadovas sakė, kad netekus Belaruskalį krovinių įmonėje reikėtų apie 49 milijonų eurų subsidijų per metus. Ir čia kaip su supuvusiu dantim. Žinai, kad taisyti reikia, bet žinai ir, kad geriau būtų be jo, aišku, bet tingi kažkaip. Brangiai kainuoja pas tos odontologus. Gręš, skaudės, nafi.
be jokių finansinių pasekmių nutraukti sutartį įmonę galėtų tik vienu atveju, tik esant force majeure. O tam reikėtų valstybės įsikišimo, ko iki deadline'o taip ir nebuvo padaryta. Ir kiti privatūs tranzitoriai. Ten dar blogiau. Jie išvis nei optimistai, nei patriotai, tiesą sakant. Birių krovinių terminalo vadovai atsisakyti baltarusiškų trašų tikrai neketina. Dar pačiam skandalo įkarštį terminalo direktorius Vidmantas Dambrauskas davė interviu BNS-ui, kuriame tiesiai šviesiai pasakė, ką mano ir apie sankcijas, ir apie politikus, kurie ragina tų sankcijų laikytis. Sveiki, klaipėdiečiai. Turiu 2 minutes tam, kad praskalauti jums smegenis pažadais, programomis. Bleha, ne tas interviu, bet... Turinys iš esmės tas pats. Dambrauskas tikina, kad iš Klaipėdos uosto laivai su trašomis toliau kasdien plaukia į visą pasaulį, skaitant Jungtinės valstijas, nes sankcijos netaikomos tranzito schemoje dalyvaujančioms Lietuvos įmonėms. Pasak jo, pačios Jungtinės valstijos perka Belaruskalį trašas, nes iki kitų metų balandžio pirmosios tai leidžia OFAC licenciją. Po balandžio pirmosios, jeigu jie pasakys OFAC ir nepratęs licencijos, šios trašos iš Klaipėdos keliaus į visą pasaulį. Išskyrus Jungtinės valstijas. Dambrauskas tikina, kad verslas neprivalo laikytis amerikietiškų sankcijų, jeigu A. nesiskaitinėjama Jungtinių valstijų doleris, B. sandorėje nedalyvauja Jungtinių valstijų juridinis asmuo ir C. jeigu nedirbama Jungtinių valstijų teritorijoje. Ką mes blogo padarėm? Nieko. Dar prie to, sankcijos tranzitui nėra įmanomas. Teisiškai jas draudžia 2 tarptautinės konvencijos. Pasaulio prekybos bendrasis susitarimas dėl tarifų ir prekybos ir Jungtinių tautų organizacijos tarptautinė jūrų teisės konvencija. Tai kurią jūs jurisdikciją vadovaujatės? Tokia, kokia yra? Tai yra jūrinė. Jūrinė. Konstitucijai parašyta kontinentaliniam šelfe ir išskirtiniai ekonominiai zonai. Kur tai randasi? 200 mylių nuo kranto. Pirmiausia. Bet mes esame... Į jūrą, į jūrą. Tai va būtent mes sausumoj. Tai reiškia, ką, jūsų jurisdikcija tik jūrai galioja, laivam. Nu va. Dambrauskas nebejoja. Kad trašos, jos kaip važiavo, taip ir važiuos. Tranzitui sankcijos neįmanomos. Taškas. Ir dar daug raudonų šauktukų. O politikai, tegul ir toliau sušneka, toks jau jų darbas. Bet tik rinkimai praėjo ir viskas. Kojomis nebesiekia žemės. Kas atsitinka? Gal kostiumai trukdo? Kaklaraišiai? Tai nusimkit juos. Atsistokit kojomis ant žemės. Pradėkit daryti tai, kam jūs esate išrinkti. Aišku, reikia paminėti, kad birių krovinių terminalas yra privati įmonė, kurioje 30% akcijų valdo tas pats Belaruskalį. Neugi taikysi sankcijas pats savo. Lygiai 70% Igoriui Duviskiui priklauso, kuris irgi laikosi panašios klasikinės pozicijos. Man nėra pajėgai. Birių krovinių terminalas veža 95% Belaruskalį pagamintos produkcijos. Per metus tai sudaro apie 11 milijonų tonų trašų. Nėra pinigų? Melas. Bent Klaipėdoje pinigų yra. Jei nematot, jei nežinot, kur iš kur jų gauti, pasitraukit. O štai uosto konteinerių krovos bendrovė Klaipėdos Smeltė baltarusiškų trašų ir laivus nebekrauna jau nuo lapkričio. Jiems sufasuotos ir supakuotos į konteinerius Belaruskalį. Produkcija sudaro apie 30% visos krovos. Ir nors atstovai neprisipažįsta, kokią finansinę įtaką turės Belaruskalį produkcijos netektis, jie pažymi, kad aktyviai ieško alternatyvių rinkų. Be to, Smeltė neteikė prašymų valstybei kompensuoti dėl sankcijų jau patirtus praradimus. Nu, auksinė širdis, kalėdų senis prisimins. Bandė maršistai, bandė prezidentūra, bandė opozicija. Nu, niekas nesugebėjo taip išjudinti reikalų, tiksliau valdančiųjų, kaip tie nelimti nesustabdomi baltarusiški vagonai. Iš Šimonytės visi tikėjosi labiau Quentin Tarantino-like veiksmų Landsbergio ir Skuodžio atžvilgių. Mažiausiai tokių. Ar net labiau tokių gal? Sprendimo laukiam kaip Eurovizijos rezultatų. Visa šalis. Iki išnaktų. Deja, didžiausia metų intriga nuvylė beveik taip pat kaip paskutinė sostų karų serija. Abu ministrai ir visa vyriausybė liko sveika su švytinčiu kailiu, beveik be pleiskanų. Nusivylimo neslėpė ir prezidentas. Pakrikštis sprendimas premjerės, nemanau, kad tai yra pergalė, tai yra veikiau pralaimėjimas. Čia aišku dabar prezidentas taip galvoja, nes nutekėjęs vidinis susirašinėjimas atskleidė, kad dar vasarą Daukanto aikštės gyventojai pasisakė prieš europinės sankcijas trašoms. Kaip sakė Skirmantė, trašos out, AAE in. Nedžiugavo ir opozicija. Ponė Širinskienė gailėjosi kaip avinėlio paukoto bartuškos. Nekrošius piktinosi, kaip čia taip konservatoriai ką nori, tą daro.
O Veryga tokį sprendimą pavadino abrakadabra. Šiaip, sprendžiant iš visų vyriausybės pasiteisinimų, kad čia mažai ką galėjai padaryti taip greitai, tikrai atrodo, kad prireiks magijos. Tikrai prireiks. Bet šita krizė, būkit tikri, būkit ramus, tikrai neliks pamiršta. Istruinai sukėlė daugiau negu sekšopo metinė apyvarta. Nes kai jau konservatorius stoja prieš konservatorių, kažkam tikrai gali prireikti lubrikantų. Bet kol visi spjaudosi nuodais, daug klausimų taip ir liko neatsakyti. Kas blogai Landsbergio telefonui, pavyzdžiui? Kodėl Skuodis melavo? Galų galę, kada trašo sustos? Aš nesimsiu spekuliuoti dėl terminų ir dėl konkrečių algoritmų, kadangi tai priklauso nuo esminio aplinkybių, kurių rezultatas man dabar nėra žinomas. Ir ta aplinkybė yra Nacionalinio saugumo komisija, kuri nagrinėja sandorį. Apart to, kad kol kas niekas nežino, kaip sustabdyti trašas taip, kad skaudėtų mažiausiai, nuostoliai yra ne tik finansiniai. Liko ne tik ministrai, liko taip pat ir problema, kaip asocijuoti su Jungtinių Amerikos valstijų sankcijomis. Liko reputaciniai valstybės nuostoliai, liko taip pat problemos dėl kompetencijos tokos. Kokias gynėgiamas pasiekmes mums ant židinio koinėje paslėps kalėdų senelis vietoje kalio trašų maišelio? Pamatysim. Vienos iš jų pamatuojamos, kitos mažiau. Pamatuojama iš esmės tik tai, ko negaus Lietuvos geležinkeliai už trašų gabenimą į Klaipėdą. O tai yra po 7 milijonų eurų per metus. Vadinasi, iki 100 milijonų, kurios būtų gavę iki kontrakto pabaigos. O dabar visiškai nepamatuojami galimi nuostoliai. Tai yra reputacinė žala. Reputacija, ypač tarptautiniuose santykiuose, nėra toks dalykas, prie kurio pridėjai kažkokį termometrą. Ir va, reputacija tavo. Nukrito, pavyzdžiui, 2 laipsniais. Bet vis tiek. Baisis skambinantis aliarmo varpais, kaip į mus žiūrės partneriai, kuriuos mes tiek lobinom, dar greičiau, sankcionuot Lukašenką, kai patys to nesugebam padaryti savo kieme. Nelabai kas šiaip jau Europoje sugebėjo padaryti anksčiau ir greičiau. Taip kad susiras moralinė varpinė, iš kurios galėtų mus smerkti, vargiai ir skubės. Ir Landsbergio riešas laikant kardą prieš drakonus irgi gal labai nenusilps. Istorijos moralas? Jisai turbūt toks, kad vertybinė politika yra kaip sporto klubas. Šitą naujųjų metų pažadą teks atidėti kitiems metams. Bet kad tai apskritai taptų įmanoma, apšilimui būtų neblogai 2022-aisiais tiesiog atstovėtų už bazarą. Europos Sąjungos ir Jungtinių Valstijų prašė sankcijų. Iš pradžių išsišluok savo kiemą. Nes ir šiaip kiemas, kur priberta trašų, nu ne kažką kiemas. Nebent per kalėdas nesnyks, tada gal ir tinka. Bet kad premjerė neliktų apsimelavus dėl viso pikto iki sausio galo, davai. Nusikasam. Vis tiek. O dabar, Gabrieliau, žodžiai tariant, grįžkim prie suplanuotų darbų. Šventinių laikotarpių. Per kalėdinį topą ir naują metę laidą susitiksit su Andriumi. O aš atsisveikinu iki dar kitų susitikimų ir iki kitų metų. Ar jūs žinojat, kad kiekvienas jūsų paspaudimas prenumeruoti Laisvės TV kanalą nužudo vieną celofano smegenų ląstelę? Tai mums reikia tik 3 likusių. Tik 3 prenumeruoti.